Nu va, grįžau prie senosios savo kambario struktūros. Visgi pagalvojau, reik palikti taip, kaip buvo. Nes lova čia gal ir atrodo jaukiai, bet pagal mano veiklą nelabai tinka, nes... Jeigu čia stalas, o čia mano toks darbystalis, aš čia kažką būna pjaustu, dar klijuoju, tada viskas kristų tiesiai ant mano pagalbės, arba šiaip tiesiog ant lovos. Taip pat tiesiog dabar nukrenta šalia, arba va, kažkur prie to stalo. Šitas stalas irgi darbinis, tai toksai gaunasi nu, visą darbo zoną. Čia dar neįstačiau kompiuterio stalo ir dar nespėjau surinkti komodos. Čia tai būna, kai, nu, šiandien paskutinė diena tokia laisva, tiesą sakant, jau jinai baigėsi, kai buvo galima nuvykti dar apsipirkti senukus, Ermitažą, dar kažką, tai dar sulaukščiau ten, kur reikia, ir taip prabėgo diena. Tai prie kambario nelabai prisilečiau. Bet nemaniau, kad susilauksiu tokios audringos auditorijos reakcijos, o, čia kaip tragiškai lubos atrodo ir panašiai. Nemaniau, kad žmonėms taip patinka nurodinėti, kaip kiti turi gyventi. Nieko, rytoj pradėsiu klijuoti žemėlapius, ne klijuoti, bet prišaudinėti. Turėtų būti visai įdomiai. Tada jau gausis iš viso įdomus kambario projektas. Siena irgi šitą užsipildys, bus visiškai užpildytas mano kambarys. Ir po naujų metų vietoj šito stalo gausiu kitą stalą, čiut ilgesnį, irgi iš Inmondus užsisakiau. Ir bus iki pat žemės stalčiukai, tai bus daugiau vietos, nes dabar jau čia mane labai kas telpa. Įrankiai susispaudė, tai gal vieną stalčių skirsiu platų įrankiam, tarkim čianais. Tai matysim. Tai čia padaugėja stalčių, čia daugiau tūrio. Čia bus daugiau tūrio, tai galėsiu savo visą mėsmalę gražiau išsidėlioti. Taurės, medaliai švariai vėl nuplauti, išvalyti, dulkės nuvalytos, čiki-piki, blizgat viską. Kamerikės, tašytės, irgi grįžo į savo vietą. Vilsonas taip pat, net Vilsonio veidą nuploviau. Viskas irgi čiki-piki. Jungiklį nupirkau baltą tokią dėžutę, labai simple. Tai bus va, tokia kaip apdaila jam, nes daugiau čia nelabai kažką sugalvosi. Aišku, čia gal ką, turbūt daugumai gal net visiškai neįdomu tas mano kambarys, mano kambario projektas. Bet aš juo noriu greičiau užsibaigti. Tai jeigu viskas gerai, tai rytoj turėčiau ir užsibaigti. Ir tada vėl grįžti prie Čilės kelionės, sužiūrinėjimo, žodžiu, planavimo reikalai. Dabar negaliu tom užsiminęs, nu va. Dar čia, kai viskas laukia darbelį, tai turiu čia pasibaigti. Ai, tiesa, dar prie lūpų šaudysis ne tik žemėlapį, jau pasiruošęs ir laikiklius, tai bus gitarai. Gitara ne taip kabės, bet bus prigludusi prie lubų, tai irgi atlaisvina truputį už tos komodos esančią vietą. Gitara bus ledo ritulio lazdos primontuotos, prisuksiu laikiklius, nu, kažkas panašaus kaip dviračiai, tik tais ir gitarą, ir ledo ritulio lazdom. Nežinau, šiaip gal dar pačiūžas prisimontuosiu kabliukus, kad pačiūžas pasikabinti, nes šiaip užima vietos tą tašę, o lubų gali kabėti. A, ir atsimenat pasako apie tą stalo žaidimą, tą senąjį. Tai išsiaiškinom, kad jisai yra 6-ojo dešimtmečio, tai jisai jo gamyba bus tarp 60-ų ir 70-ų. Ir sakė, mano baba jaunystėje žaidė su drauge. Aš ne, čia yra mano babos. Tai, nu, tai jo, kažkas apie šiam 7 metų šitam žaidimukui.
Geras, reikės tik tais dulkės gražiai nuvalyti. Čia yra gamtos tematika, žodžiu, paintballas. Tai reikės biškį atrestovuoti ir traukti šaratus ir žaisti. Karantinas prasideda, tai va, prasidės ir žaidimai. Iš pinigų, iš kelionių. Nu, kas liečia Čilę, tai jau šiaip viena kita įmonė suinteresuota, domisi, tai visai nice. Panašu, kad vėl pavyks su kažkom bendradarbiauti naujos kelionės metu. Tai tas smagu. Dabar tik va, reikia sek naujienas, kaip ten su Čilės reikalais, ar bus įmanoma įskrist. Dabar šiai dienai kaip ir įmanoma įskristi į Čilę. Aišku, čia mes tik tais dabar labai esam suvaržyti savo šalyje. Bet, na, iki vasario mėnesį mes dar turim laiko. Tai reikia visus taškus ant i sudėlioti. Ir matysim. Manau, viskas daug paaiškės po naujųjų metų. Ne tik Lietuvos mastu, bet pasaulio mastu gali būti, kad, nu, daug valstybių apsispręs, ką daryti, kaip planuot toliau tą visą šitą karantino rutiną. Ir ypač to šalis, kurios verčiasi turizmo, kur ten, pavyzdžiui, kaip Indonezija, iš turizmo ten apyvarta yra biudžetas 80%, nu tai, kai Indonezija uždaryta, international skrydžių nėra, nu tai, šalis merdi, tai jie drastiškai turi kažkaip adaptuotis, mums tai gal nėra labai aktualu. O Čiliai šiaip nesidomėjau, koks yra turizmas, bet jau Čiliai tikrai nemažai sudarytų Čilę. Nu, tai jie irgi nėra linkę užsidaryti ir ten out, tikrai ne. Vis tiek kažkaip bando prieiti tą protingą sprendimą, kad ir šalis gautų biudžeto ir turistai sugebėtų atvykti į šalį. Tai tikėkimės vasaris... Gal bus lengvesnė jau situacija. Dabar tik reikia visus ugnikalnius susižymėti, kurie mane domintų Čilėje. Tai jeigu esate keliavę Čilėje, tikrai išklausysiu jūsų patarimus. Aš tai jau einu miegot ir gero karantino. Susiraskit kokios įdomios veiklos. Knygas skaitykit, informacinius video žiūrėkit. Gal kažkas padės. Aš taip darau. Aš taip stengiuosi daryti. Iki rytojaus, bičiuliai.